pravartu išvažiuoti iš savo šalies, pasižiūrėti, kaip kiti gyvena, pažinti kitas kultūras, pavyzdžiui, iš mano kurso arba netgi visoje mokykloje studijavo žmonės iš 40 šalių. Aš susipažinau su dabartiniais mano grupės nariais, su kuriais dabar dirbam, ir tiesiog draugais, kurie iki šiol yra draugai. Ir daug dalykų atsitiko labai gerų, pačių geriausių mano gyvenime, galima sakyti. Aš turėjau dainų rašymo pamoką. Ir žmonės, kurie pasirenka dainų rašymo specialybę, jie turi progą susitikti su Paulu McCartneyu. Ir jisai pažiūri tavo dainą, paklausia klausimų, patarė kažkokių tai patarimų duoda. Ir tai vat, jisai kartu dainavo mano vieną dainą parašytą. Tikrai norėčiau palinkėti jauniems žmonėms važiuoti į užsienį, studijuoti, dirbti ar savanoriauti. Pasisemti patirties, pasiimti viską, kas geriausia, grįžti į Lietuvą ir daryti savo šalį gražesnį.